Numerologija – teorija, teiginti, kad skaičiai, su kuriais žmogus susiduria gyvenime, vienai par kitaip veikia jo gyvenimą. Pavyzdžiui, išgimimo datos skaitmenų, atlikus su jais tam tikrus aritmetinius veiksmus, galima sužinoti apie žmogaus ateitį. Numerologija neturi jokio realaus pagrindo, remiasi selektyvių mąstymų bei selektyvių faktų atrinkimu ir yra priskiriama pseudomokslams. Istorija. Numerologija buvo paplitusi tarp ankstyvųjų matematikų, pavyzdžiui, Pitagoras. Pitagoro sukurtų modelių iki šiol grindžiama visa numerologija ir jos taikymas. Istoriškai numerologijos ir matematikos santykis buvo panašus kaip astronomijos ir astrologijos arba chemijos ir alchemijos. Šiais laikais nelaikoma matematikos dalimi, o daugelio matematikų numerologija apibūdinama kaip pseudomokslas. Numerologijos teiginiai. Numerologija teigia, kad skaičiai turi mistinės savybės, gimimo įvykio, reiškinio datos skaičių kiekybinės charakteristikos turi savo reikšmę. Ją interpretuoti galima tik tinkamai pritaikius tam tikrą metodiką. Jų yra nemažai. Numerologijos atstovai taiko skirtingas skaičių interpretacijos teorijas. Numerologinė sistema pagrįsta griežtai apibrėžta tvarka, būdinga konkrečioms skaitmenų savybėms, skaičių kiekiui tam tikra seka, labiausiai paplitusi Pitagoro teorija. Ji atspindi tai, kaip keičiasi savybinės skaitmenų savybės dėl jų kiekybinio pasikeitimo. Nagrinėjant gimimo datą, būtina ją analizuoti kompleksiškai, atsižvelginti galimas variacijas ir modelius. Nėra kategoriškai vieningos skaitmenų interpretacijos, kadangi įmanomi skaičių perėjimai, pripažįstama charakterio kaita. Iš gimimo datos skaitmenų sudaryta individuali lentelė atspindyti kai kurias charakterio ypatybės, potencialias žmogaus galimybės, polinkius, įgimtų gebėjimų grupės, kurie gali būti išnaudojami, vystomi. Numerologinė matrica gali būti suvokiama įvairiai, todėl jo supratimas ir aiškinimas yra individualus, atsižvelginti kitus veiksnius. Suabsoliutinti konkrečių skaičių ir įgimtų dotybių negalima. Be to, numerologijos atstovų saisto profesinė etika, kuri įpareigoja laikytis tam tikrų taisyklių. Numerologijos teorija teigia, kad visa ko pradai yra duoti kiekvienam, tačiau skirtingo lygmens, todėl tai reikia atrasti asmeninius polinkius ir juos išvystyti. Juos atrasti galima ne tik tiriant savo gimimo skaičių savybės, bet ir nuolat analizuojant ir stebint save, stengiantis suprasti gamtos duotus talentus bei juos panaudojant. Veikimas. Vienas iš svarbiausių faktorių, dėl kurių tikima numerologija, yra selektyvus mąstymas bei atmintis. Žmonės dažniau linkia įsidėmėti teoriją patvirtinančius faktus ir pamiršti jai prieštaraujančius arba nepatvirtinančius. Todėl jei bent tris kartus kažkur susiduria su konkrečiu skaičiumi, gali laikyti, kad tai yra numerologijos patvirtinimas, o tas skaičius turi jam kažkokią mistinę prasmę. Tai patvirtina ir dažniausiai okultiniais laikomi skaičiai. Dauguma jų yra nedidesni už 10, mažai, nuo 10 iki 20. Ir turbūt joks numerologija tikinti žmogus nelaiko triženklio skaičiaus svarbiu savo gyvenime. Susidurti su mažais skaičiais yra daugybė progų. Būtų numeriai, klasės mokinių sąrašas, vieta autobuse ir taip toliau. Didesni skaičiai kasdieninėme gyvenime pasitaiko rečiau, o įsiminti tuos atvejus sunkiau. Žmonės ignoruoja atvejus, kai jų reikšmingieji skaičiai gyvenime nepasirodo, o tokie atvejai žymiai dažnesni.